buvo tavo pirmasis įspūdis apie šią įmonę? Ar jis pasitvirtino? Visą laiką man Bliubridžas, dar kai viešajame sektoriuje dirbau, buvo profesionalai. Visą laiką atrodė, iš kur jie tiek daug visko žino. Tai tiek metų pradirbęs dar tik labiau pasitvirtino šitas. Įdomus, mažai kam žinomas faktas apie tave. Kokį čia intimų. Turiu vyresnio leitenanto laipsnį. Ar turi susikūrę strategiją, ką darytum, jei įvyktų zombių apokalipsė? Geras klausimas. Turbūt pirmas svarbiausias darbas būtų susiburti komandą, nes vienam turbūt būtų sunku išgyventi tokiai krizei. Kuria vertybė vadovaujasi darbe? Vertybė darbe. Tai turbūt čia ne tik darbe, bet visur, bet sąžiningumas ir pasitikėjimas, atvirumas. Čia svarbu tiek pačioje komandoje, tiek su klientais, šitas man svarbu visą laiką. Eiti susitikimus ar juos vesti? Tai irgi priklausomai nuo sutikimų, bet turbūt eiti. Per naują. Gal ir šiandien labiau jaudinus.